stengtis atsiriboti nuo to, kas, tarkime, mums nepriimtina, ugdydami savo kūrybinės galės. Tik tai ugdydami kūrybinės galės ir suprasdami, kas vyksta ir su mumis, ir su tais santykiai su aplinka, mes galime likti, išlikti, nėra pagrindinis klausimas. Reikia tvirtėti, reikia nepaliaujamai save kurti ir save skleisti aplinkoje. Ir čia yra didžiulių, didžiulių, toj pat galiu išvardyti problemų, netgi jau kurios buvo minėtos. Bet štai Alytus. Alytus šiaip jau fenomenas. Bet kas tą fenomeną iškėlė, tą visą veiklą? Mano galva, ar tik ne Drobnys, kuris buvo kilęs iš, buvo plano, ano plano komiteto pirmininkas, kilęs iš Alytaus ir uždėjęs ir jo raidos, ir tą programą Alytaus raidos, ir į tą programą Alytų įterpęs taip, kad jis iki šiol ir dabar pasirodo, kad dabar kažkas jau nyksta, nes ta programa baigėsi. Nėra tokių pat palaikytojų tos programos, kuri buvo anuo metu. Vėlgi mūsų pastangų reikalaujantis dalykas ir vietinės bendruomenės suvokimo, vietos politikų reikalingas dalykas ir atsakomybė savo kraštui. Bet ar tas yra sumokiama? Mano galva, menkai, per menkai. Vėlgi į kultūrą, pasisukame į kultūrą. Mes neturime šiaip jau dabar tokių istorinių personažų ar diduomenės žmonių, kurie būtų mūsų. Radvilos, visos kitos šeimos yra baltarusių, taip pat sėkmingai ir dabar yra garbinami, šlovinami, yra jų dvarai restauruojami ir panašiai. Sitarim tą istoriją ir Vytautas jau baltarusių. Tai be abejo. O aš nekalbėsiu apie Lenkus. Šitai yra iššūkis mūsų pačių tapatybėje. Ir mes turime į tai iššūkį atsakyti savo kultūrinę kūrybą. Ir toj kultūriniai kūrybai nėra paveldo, kur galėtum paimti ir sakyti, čia mano, nelieskite, jūs čia iš manęs vagėte. Visi kūrė, visi ima. Ir tie Radvilos bus tokie pat gudiški, kaip ir lietuviški. Jie bus tokie. Ir jie gali būti stipriau gudiški, jeigu mes nekursime savo. Ir nedėsime kultūrinių pastangų ir neskleisime savo Radvilų europinėje erdvėje. Tai Europos erdvėje bus girdimas kitų stipresnių akademinių, kultūrinių, politinių elitų balsas, kurie sugebės tą sklaidą laiduoti, teikti informacinius kanalus, pinigus, ugdyti savo kultūrinės pajėgas. Juk šitokie veiksmai yra. Ir kiek mes bekalbėtume apie, sakykime, tas blogą, populiariją, bet kokią kultūrą, labai aiškiai turime suvokti, yra tas sluoksnis, prekinės kultūros sluoksnis. Jis yra universalus, visi ir čia stengiamasi panaudoti ir kurti tokį pat popsą. Mes patys irgi kūrėme popsą. Pasinaudodami tam tikrais modeliais, kuriais mes manome, rinkodaros taip pat, kuriais manome, kad jie yra veiksmingi, mes kūrėme tokį pat popsą. Klausimas yra, kokį žmogų tai visuomenė išauklėjo kultūra ir švietimo sistema, mokykla. Jeigu mes esame, turime akiratį ir turime proto, tai mes suprantame, kad visokį popsą, ne su vėliavėlėmis mes jį ar įveiksime, ar neįveiksime, bet mes galime tik tai priešinti, ugdydami kažkokį kūrybingą žmogų, mokykloje ir taip toliau. Jis atsirinks, nesirinks, jau jo laisvo apsisprendimo reikalas. Bet jeigu mokykla stipri, jeigu mokytojas toje mokykloje stiprus, žmogus bus stipresnis. Ir šitą visi suvokia visos istorinės tautos. Ir visos tos tautos, kurios pradėjo reformas po karo ir Korejos, Japonijos ir taip visi aiškina, koks buvo fenomenas, kaip čia nuvažiuoti patirties ir toj pat kreipiama į valdymą, į kažkokias valdymo struktūras. Nieko panašaus, nuo ko viskas buvo pradėta. Visi projektuotojai strategijų labai aiškiai suvokė, kad jeigu tu mastai bent 20 metų į priekį ir kuri kažkokią programą, tu turi pasirūpinti, kad žmogus išauktų toks vykdantis jau tą programą ir tą programą suvoktų kaip savastį. Vadinasi, reikalinga mokykla iš karto. Tai taip ir buvo. Visos pagrindinės lėšos pirmiausia kreipti į švietimo sistemą ir mokytojo padėčiai, mokytojo laiduoti. Mokytojas turi būti centrinė figūra.
visoje šitoje sistemoje. Kaip šeima, sakyk, visuomenės to. Lietuvoje mokytojas yra žemiausias. Tai kol mes jau šito dalyko net nemastome, kaip pakeisti, tai apie jokias ten kultūros stiprinimo ir taip toliau gali neprikurti įvairiausių gairių, patvirtinti, jos bus neveiksmingos, mes tik tai pluduriuosime, kažką gaudysime, kažką iš vienos, kaip jau buvo minėta, iš vieno įrašyto strateginio perdėsime kitą ir nieko nevyko. Tai čia yra dalykų, kuriuos reikėtų daryti, yra ganėtinai paprasti. Jų nereikia važiuoti, pavyzdžiui, į Naująją Zelandiją, nei į Australiją, nei į Japoniją. Reikia į Lenkijos valsčių net nuvažiuoti pasižiūrėti, kokia yra vietinė savivalda. Vienas dalykas. O kitas dalykas, kuris yra akivaizdus, mokykla ir mokytojas. Tada čia yra ir kartu kultūrinės kūrybos stuburas. Jeigu diegi kultūrinė kūryba, jeigu mokykloje vyrauja laisvo žmogaus, kūrybingo žmogaus, tas visas idealas, kuri ir kultūra, kokia jį būtų, jį vis tiek vienai par kitaip turi jį diegti, jį tvirtinti. Tai jeigu šito nėra, tai mes neturime perspektyvų. Ir tada yra teisus Toleikis. Sakyčiau, ne tiek teisus, bet jo apklausos buvo labai įspūdingi duomenys. Jisai paklausė ten abiturientų, buvo išdalinęs tokią anketą, kurioje buvo klausimas, kada išnyks lietuvių tauta. Ir visi svarstė, ar tai 30-ais ar 50-ais metais. Ne vienas nebuvo abejojančių, kad jie išnyks. O aš jį įsiterpsiu, bet čia būnas, kaip jisai sakė ir rašė, kad negalima kelti klausimo. Ar išliks lietuvių tauta, ar apskritai, ar išliks tauta. Reikia kelti kitaip, kaip mes prisidėsime prie tos tautos išlikimą, arba jos, kaip sakoma, auginimą. Tai visai kitaip tie dalykai. Kadangi jau mūsų laikas kaip ir į pabaigą, Jonį, jūsų mes nematysim Lietuvoje kiek mėnesių, tai jeigu jums tokį kaip apibendrinį paskutinį žodį ar palinkėjimą Lietuvos kultūrai ar pamąstymas kažkokius, tai tašką šiam mūsų pokalbį. Aš nenoriu dėtis nei kažkokių pranašų, nei žinau, ir iš šalies kartais gal geriau matyti, kai atvažiuoju po 6 mėnesių ir matau, kas darosi. Bet man atrodo, dar aš pasikartausiu, manydamas, kad iš tikrųjų žiūrėdamas į žmonės, kaimo žmonės, tuos dzūkus, matydamas, aš galvoju, kad yra kieti žmonės. Išmokė gyventi sovietmečiu su čiauktom lūpom, net tylėti. Ir va tas sugebėjimas daug nekalbėti, o kartais padaryti. Aš jau matau tokių ir jau va, visiškai buvo svetimas iki šiol Lietuvoje tas toks volontarizmo kas yra, pavyzdžiui, Amerikos 8% nacionalinės kultūros kūrimo, savanoriais. Lietuvoje tas buvo visiškai svetimas, nežinomas. Aš kaip atvažiavau. Nesiekiančių pelno į jo, aš atvažiavau pirmą kartą į Kauną 89-90 metais, sakau, ateikit padėti, ką nors, va, teatre, žinai, Amerikoje eilė stovi prie teatro, 300 žmonių, prie visi muziejai, didžiausi muziejai išlaikom, žmonės ateina ir turi pakankamai pasiturinti visuomenį, kad galėtų ateiti ir dirbti veltui kultūrai, pavyzdžiui. Aš žinau, tikrai žmonių, aš gyvenu nedėlę miestą, reiškia, kur yra 20 galerijų ir 4 teatrai, visiškai, reiškia, ateina žmonės padėti, norite. Nes jie pakankamai turi gerą pensiją arba atlyginimą, kad galėtų dirbti. O šitas buvo, iki šiol nežinau, dabar jau irgi, aš matau, yra vystosi šitas. Ateina į talkas, merkinėje ateina padėti, patvarkyti ir ką. Jau yra, jau nėra visiškai svetima savo. Keičiasi savo norimą savo. Aš norėjau vieną tokį dalyką paminėti. Aš atsimenu visada, kaip sakydavo, reiškia, va, atsirado kinas, tai užmuš teatrą. Atsirado televizija, tai užmuš kiną, ir užmuš teatrą, ir užmuš viską. Nieks neužmušė nieko. Viskas tas, reiškia, modifikuojasi, keičiasi ir pasidarnauja. O kalbant, reiškia, apie internetą, apie
apie tai, jeigu internetas būtų atsiradęs Stalino laikais, tai tas režimas nebūtų įsilaikęs nei 5 metų. Taip kaip ir Kinija bandė sustabdyti interneto įtaką visuomenėje ir nieko nepavyko. Tai yra baisiausias siaubas visokių režimų, nes tai yra tiesa, kuri ateina pro kiekvieną plyšį. Ir tik reikia ką naudotis, kaip sakot, kuo maitina internetas. O čia nemaitina, bet ir maitintis reikia mokėti. Reikia mokėti pasirinkti iš milijono galimybių, ką tu nori paskaityti. Ką tu nori, kaip tu prapilėsti mano savo akiratį gali. Tai yra galingiausia pasaulyje priemonė, kuri, reiškia, prisivysti per pastaruosius 10 metų neįtikėtinai greičiau. Aš nežinau, Merkinėje, kažkai pradėjau važinėti vasarą Merkinėje, buvo vienas kompiuteris. O dabar visi naudoja, kiekvieno mene. Vat kur yra progresas. Nesustabdomas. Tai čia šito galima pabaigti. Kompiuteris ir bambalis vis dėlto neišskiriami draugai. Kompiuteris ir bambalis. Kompiuteris ir bambalis, alus, arba neišskiriami draugai. Nu, žinot, ir bambalis neilgai gyvos. Jis ir nusigersti paskutiniai bambalis, tai vietu ir ten parduotuvės durų ir nebus. O jaunimas šviečiasi. Gerai, nu tai nors vis tiek optimistiškai pabaigėt, kad jaunimas šviečiasi. Nu taipgi, nebūkim tokie tikrai bambekliai lietuviai, kad viskas blogai. Kaip žiūrėti, aš tai noriu pamatyti, kas gero. Teisingai. Gerai, tai ačiū už pokalbį, dėkui, kad radot laiką. Tik tai, Vytautai, kaip sakai, dėl savivaldos, tai savivaldos mokintis per Lovos Respubliką reikia važiuoti, ten į Lenkiją. Ne, nes kai taip